Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Dar viena diena išaušo, Klaipėdos Neptūnas susitinka su Panevėžio Lietkabelio komanda. Dimša. Leidžiasi link krepšį ir taip labai lengvai, elegantiškai kala kamuolį. Maldūnas pamintas per traukėlės pasirodo aikštėje. Tai yra toks vienintelis kol kas pakitimas įvykęs ant parketo, kalbant apie kraštą. Kamuolys judo palei trijų taškų liniją, geras perdavimas Valinskui, šis pataiko trečiąjį savo tritaškį. Patogiai ir komfortiškai įsitaisius namie stebėti rungtynę. Solisevičius iš viršaus. Gerai. Veržiasi link krepšio, puikus aikštės matymas, Žiūgas Slavinskas nuo lentos pelno pirmuosius savo tos. Be keitimų bus sužaidęs pirmąjį kėlinį. Jogėla iš toli, trys taškai. Išmetė Želkov. Dorsi prieš Sajų. Lengvas kontaktas tarp žaidėjų įvyko. Ir jis į krepšį neįkrinta. Simas Galdikas nepatikėjo, kad gali atakuoti krepšio. Čia matas Jogėla. Sirakerskis grįžo į aikštę. O Paulius Valinskas tęsia savo tritaškių šou. Ir kamuolys į krepšį įkris. Nors lygoje Neptūnas yra geriausia komanda pagal tolimų metimų pataikymą. Normantas tikėjosi, kad Maldūnas atsidurs toje vietoje, kur pabuvo kamuolys. Solisevičius, trys taškai. Mažai ką, šokina Lipkevičio, atakuoja krepšį. Dviejų taškų vertės metimas, bet šiaip ar taip jis tikslo nepasiekė, vėliau mažai ką perima kamuolį ir pelno du taškus. Pasiūlė. Abu krepšininkai žaidė Lietuvos rinktinėje, vykusiame FIBOS lange. O, koks užmestas dabar kamuolys Jogėlai. Nežymi Neptūno persvaro kovoje dėl kamuolių, čia Dimša. Geras perdavimas, bet ką daro Tadas Sedekerskis? Kamuolys neįkrinta. Tas perdavimas, Kupsikas į kraštą Normantui. Šis pasižiūri, ar neužmynė linijos, trys taškai. Suspaudžia jį. Ir perima kamuolį. Svečiai, Normantas iš viršaus. Nuostabu žiūrėti. Valinskas, trys taškai. Valinskas. Eina Sajus iš viršaus ir, na, Panevėžio Lietkabelis atvažiavo į Klaipėdą. Tikrai solidžios rungtynės, kurias Lietkabelis laimi. 84-78.